Mūsų kupoliniai namai buvo iš vis idėja atsivežta iš Japonijos ir su konstruktoriais, su architektais dėliojom pagal lietuviškas medžiagas, kad tiktų lietuviškam klimatui. Konsultavomėms ir daug dirbom su konstruktoriais, kad visas apkrovas neštų. Dėl to ne šiaip savo yra skirtingi sienų storiai. Tarkim, kuo didesnis kupolas, tuo didesnis sienų storis. Kadangi tarpatralis didėja, turi būti ir apkrovų nešimas teisingas. Tai kad duotumėm visas garantijas, mes viską apskaičiavę esam ir daug kartų išbandę. Netgi darėm eksperimentus tokius, kad paploninam dvigubai kupolo sieną ir pastatėm, bet tas pats namelis mažesnis, kuriame buvau, ten yra dvigubai plonesnė siena, negu konstruktoriai buvo paskaičiavę. Ir norėjom pažiūrėti, ar sulūš ar ne, ar galim kažką tai dar kitaip pakeisti. Tai tiek, kiek jau virš 4 metų stovi, tai ir sniego buvo, ir laipėjom, ir dirbom ant jo, ta prasme, įrenginiam. Jokių atramų viduje nieko nereikia. Ir dvigubai plonesnės sienos, jos jau išlaiko tą kupolą stabilų. Tai ta technologija iš tikrųjų yra labai... Bet dabar ne dvigubai plonesnės. Tai kaip padarėm, taip ir yra. Ai, bet o šitom namo? Šito normaliai yra, čia kaip A+ klasės pastatas. Kokios klasės? A+. A+? O nas tada kaip skaitosi? Tas A klasės skaitosi. Tai A+ geriau. Nu taip, o jeigu gyvenamas namas, A++ turėtų būti. Bet tas antras pliusas gaunamas yra energetinio efektyvumo didinimo klausimais. Tai reiškia ne sienų storume, ne sandarume, o ten saulės elektrinė, rekuperatoriai, šilumos siurblys. Tas, kas pagerina jau tą energetinį našumą. Tai tas dalykas yra svarbu, kad būtų kaip gyvenamas namas. Dėl to, kai pastatomas gyvenamas namas, jisai turi būti pereita tos patikros, sandarumo testai, ten su termovizoriais, ten bando daryti padidintą slėgį, paskui sumažintą slėgį, žiūri, per kurios plyšius, per kur oras lišnai gali patekti, kad surasti šalčio tiltus visus. Tai čia buvo viena gera istorija, kai pamatavo su termovizorium tarp grindų ir sienų, dažniausiai būna šalčiausia vieta, palei plintusą, palei grindėse. Žodžiu, tie, kurie darė tos tyrimus, sako, tai nėra buvę, kad nesimato, kur yra grindys. Ta prasme, temperatūra absoliučiai identiška tiek ant sienų, tiek ant grindų ir nėra pereinamojo to siūlo šaltesnio. Dažniausiai gyvūna. Kampas reiškia šalta. O čia, sako, pirmą kartą matom, kad taip yra. Ant kiek kupolinė ta konstrukcija mūsų, tai yra kraštas visas yra apsuptas polistirolu, nėra iš vis jokių šalčio tiltų. Pas mus vienintelis šalčio tiltas yra kupoliukuose, tai rakto širdelė, kur raktą kišam, tai ir išlaukia ir iš vidaus tas pats metalas. Tai jeigu labai šalta, tai būna apšarmoja tą vietą. Ir viskas. Dabar tas argumentas, kad kupoliniai namai daromi iš polistirolo ir iš naftos produktų, tai esmė yra tokia, kad o kas šiais laikais iš vis yra absoliučiai natūralaus? Mūsų drabužiai irgi yra naftos produktas. Bet prie ko prisiliesim, tas pats telefonas, su kuriuo filmuojamas, jis turi tų pačių produktų. Ta prasme, mes rengiamams tais daiktais, naudojam viską tą patį, iš ko yra pagaminta. Tai yra kombinacija. Ir naftos produktai, ir metalai visokie, ir plastikai, ir dažai. Kas aplink yra visiškai natūralaus. Tos pačios kanapės apdirbamos yra. O man atrodo, dar reiktų užfiksuoti, ką jūs man pradžioj papasakot, ant kiek tai yra ekologiška. Čia labai didelė tema. Tai va, kad tenai sąnaudos perdirbamos. Jo, kai gamyboje mes pjaustom putų polistirolą, tai blokai yra ir pjaustom tas lenktas detalės su įtempta kaitinama styga. Tai daro kompiuteriai, robotai ir yra atraižos. Tas atraižas mes visas atiduodam gamintojui, kai gamintojas valo visą tai, pakartotinę gamybą. Ta prasme, absoliučiai ne 1 kilogramą neišmetame šiukšlyną. Kai, sakykime, su mediniais karkasiniais pastatais, tai medienos atraižų pilna. Aišku, tai į malkas galima panaudoti, bet tai yra jau nuostolis. Akmens vata, jinai nėra perdirbama, ją laidoja, kaip asbestinis šiferį. Tai tie tokie argumentai su ekologiškais namais reikia skaičiuoti labai plačią prasme, vertinti tą ekologiškumą, kiek jo yra iš tikrųjų.
Ir ką jūs dar sakėt, kad tas puslapis ant tiek nedegus ir neyra 300 metų, jeigu saulė. Degimo nepalaikanti medžiaga, jeigu būtų ugnies šaltinis, jisai kaip ir dega, bet jeigu staiga paimtų ugnies šaltinį, mes bandėm eksperimentus, be YouTube yra parašyti, paieško galima, ugnies testas, kupoliniai namai, ir ten mes deginom su lėtlempę dujinį degiklį, tai kol degini, dega, lydosi, bet kai tik praeini, per 1 sekundę užgęsta. Ta prasme, pats polistirolas jis nedega. Ir jūs sakėte, jeigu saulės negauna spindulių, 300 metų laiko. Taip, eksperimentiniu būdu polistirolo gamintojai teigia, kad 300 metų jis bus nepakitęs, o po to jau tyrimai net neberodo, ten jis bus pakeitimai ar nebus, bet tai jau nebeaktualus žmogaus gyvenimo mastu.